Sveiki gyvi visi. Mes šiandien norim pakalbėti apie svarbiausius dalykus, kurie ir jum turbūt rūpi ir vis dar nenueina ir ilgai turbūt nenueis nuo scenos ir nuo pagrindinių puslapių ir nuo mūsų mąstysenos klausimai susiję su Rusijos Kremliaus organizuotų tokiu, nu, dirbtinai atrodytų suorganizuotų puolimu ne tik prieš Ukrainą, bet ir prieš vakarus. Vis tie klausimai iškyla, daugybė susirašinėjimų netgi tarp NATO ir Rusijos, visi stebintas įtampas, toliau dislokuojama kariuomenė tiek prie rytinių Ukrainos sienų, tiek dabar jau Baltarusijoje. 10 dieną, vat kaip tik prasideda tie vadinami mokymai arba pratybos Baltarusijoje su daugiau kaip 30 tūkstančių karių, kurių tokio dydžio Rusijos karių šalia mūsų sienos pratybose nėra buvę nuo tada, kada Sovietų Sąjunga subirėjo. Na ir čia mūsų pagrindinis klausimas turbūt šiandien bus pokalbė su jumis. Tai yra, kur čia šitoj visoj istorijoje ir visuose šituose reikaluose yra Europa? Na, galime sukonkretinti Europos Sąjungą. Nes lyg ir viskas vyksta Europos kontinente, bet Rusija sąmoningai kreipiasi į NATO ir Jungtinės Amerikos valstijas, lyg apeidama Europos institucijas, Europos Sąjungos institucijas. Ir iš tikrųjų tai, kokį vaidmenį gali suvaidinti ir kokį vaidmenį vaidina Europos Sąjunga šitame kontekste. Na, Lietuvoje, kiek man tenka girdėti diskusijų, kiek pati esu kviečiama į radijo laidas ar komentuoti žiniasklaidai, tai dažniausiai taip supainiojami dalykai. Žmonės sako, va, žiūrėkit, Vokietija neduoda ginklų, čia labai jautrus klausimas mūsų kraštuose, kad Vokietija neduoda ginklų Ukrainai, nepadeda jai gintis, netgi Estijai uždraudė visiškai senus dar GDR laikų ginklus perduoti Vokietijai. Ir tada žmonės sieja su Europos Sąjunga ir sako, va, žiūrėkite, Europos Sąjunga neduoda, nepadeda karinių požiūrių Ukrainai. Na tai Europos Sąjunga visų pirma nėra karinė organizacija. Natūralu, kad NATO šalis padeda Ukrainai ir Didžioji Britanija iš tikrųjų puikiai jos laikysena mums labai priimtina ir Jungtinės Amerikos valstijos. Na, o čia prasidėjo toks paradas vizitų iš Europos Sąjungos. Makrono vizitas bus, kiek suprantu, kitą savaitę kažkada tai ir naujo premjero Šolco, kanclerio Vokietijos vizitas į Rusija, dabar vizitas į Jungtinės Amerikos valstijas. Daugiausia iš Makrono vizito buvo, kiek mačiau viešoje erdvėje, tai tas ilgas stalas įstrigo žmonėm, kur abudu su Putinu kalbėjosi per didžiulį atstumą. Kas iš to bus, sunku pasakyti. Mes irgi taip pat stebim su dideliu dėmesiu, tai šiek tiek papasakosim paskui ir apie tai, kokios čia nuotaikos, bet Andriau, kaip tau atrodo, kurgi yra ta Europa arba Europos Sąjunga dabar šitame kontekste visame ir ar jinai gali būti, kiek gali būti ir kodėl jos nėra, jeigu taip žmonėms atrodo, kad jos nėra? Na, tai sveiki gyvi ir iš tikrųjų labai svarbus klausimas, man atrodo, čia. Ir reikia kažkaip ir susivokti, ir žmonėms suprasti, ką gali ir ko negali Europa, ir ką jinai turėtų daryti, ir ko mes čia siekiame. Tai čia iš tikrųjų yra apie ką daug kalbėti. Labai dažnai užsienio politika yra suprantama kaip vizitų politika. Vat kas čia atvažiavo, nuvažiavo, tai čia jau yra svarbi užsienio politika. Iš tikrųjų tai yra svarbu, bet kartais užmirštami ir kiti dalykai. Ir kur, pavyzdžiui, Europos Sąjunga iš tikrųjų gali būti labai stipri. Ir galbūt neišnaudoja savo viso potencialo tam, kad iš tiesų, na, įgyvendintų ilgalaikę strategiją ir padėtų štai šitos Europos pusės taikai iš tikrųjų įsitvirtinti, turiu omenyje rytų pusės, tai Europos Sąjungos stiprybė tame, ką mes vadiname minkštoji galia, ar angliškai tai skamba geriau, soft power, glūdi visų pirma jos integracinėse galimybėse. Kiek Europa per savo integracinius projektus, sudarydama galimybės kaimynam priartėti prie Europos Sąjungos, siūlydama perspektyvą jungtis į bendrą rinką,
kiek jinai sugeba šitom šalim padėti stiprėti, tapti stabiliom demokratijom, stabiliom ekonomikom ir tokiu būdu iš tikrųjų pasiekti pagrindinį dalyką. Nes dabar, kai Rusija yra tokia, kokia yra, su autoritariniu Putinu prieš akį, tai mes jau tą čia ne vieną kartą esam kalbėję ir kartoję, kad silpnybė vakarų, silpnybė tos pačios Ukrainos, jeigu Ukraina negalėtų apsiginti arba būtų nestipri savo ekonomiką ir politinė demokratija, tai skatintų Putiną eiti toliau. Tai štai iš tos stiprybės kūrime yra keli faktoriai. Vienas faktorius yra iš tikrųjų karinė galia, kurią dabar sprendžia Jungtinės Amerikos valstijos, Didžioji Britanija, Lietuva prisėda, kitos individualios NATO šalis, kartu ir Europos Sąjungos šalis. Tą stiprybę padedam kurti, iki tiek, kad jau dabar mačiau Rusijos užsienio reikalų ministerijos pareiškimas, kodėl amerikiečiai galbūt planuoja parduoti prieš lėktuvinę, prieš raketinę gynybą. Ko gyvybiškai reikia ukrainiečiam. Ko gyvybiškai reikia ukrainiečiam. Ir labai panašiai tą, kokią Rusija yra sustačiusi visam pasienį Ukrainos, tą vadinamą SS-400 ar 500 klasės gynybą. Tai rusai patys savo galvoja, kad jie tai tą gali turėti. Tai čia jų teritorija. Jo. Bet kai ukrainiečiai tai nusiperka, jiem atveža, reiškia, amerikiečiai. Tai čia jau Amerika. Tai čia jau yra, tai taip. Tai čia ta, nu, švelniai tariant, tokia... Bet žiūrėk, Andriau, bet kalbam apie tą soft power arba minkštąją galę. Gal tiesiog Europos Sąjunga nelabai moka ir parodyti, nes bent jau daugelį valstybių nelabai žinoma, kiek pinigų jau dabar Europos Sąjunga yra skyrusi Ukrainai įvairiom formom. Čia apie 17 milijardų, ar taip, kiek jau tai čia kalbama. Dabar duoda milijardą. Taip. Eurų, palauk, pasakysiu. Ir lygiai taip pat Valdis Dombrovskis, kuris visai neseniai prieš savaitę buvo Ukrainoje, bet tai nebuvo labai plačiai nušvestas vizitas, o jis yra Ursulos von der Leyen, vienas iš trijų pirmųjų pavaduotojų, kuris kaip tik ir nuvežė tą žinę apie 1,2 milijardus. Mes kitą savaitę Strasbūrė, kaip tik tai svarstysim į Europos parlamentas, tikiuosi, pritars šitiem pinigam, papildomiem pinigam. Bet kažkaip tai nesimato taip labai. Jo, tai, nu, čia aš ne tų dalykų čia sunku yra, taip sakant, na, ir papasakoti, ir kaip čia matosi, kaip nesimato, bet aš šalia tų pinigų dar vieną dalyką, ką matau kaip labai svarbu, tai iš tikrųjų, ką mes čia vat, ir ne vieną kartą jau kalbėjom ir čia parlamente, kad reikia labai aiškiai matyti, ir vat, ačiū tavo buvo kaip tik šitom dienom, toj tavo vadovavimoje dabar užsienio politikos grupėje labai gera diskusija apie ilgalaikius dalykus, Rusijos, Ukrainos, Europos Sąjungos, taip sakant, visa situacija, su tikrai labai, labai žinomais ekspertais, tuo pačiu Vladimiru Milovu, jau mums gerai pažįstamu, Rolandu Fronersteinu iš čia, iš IPP, iš Briuselio. Ir kur labai aiškiai formuluota buvo kelios labai, labai tokios suprantamos nuostatos. Rusija valdoma Putino, toks autoritarinis, postimperinis režimas, autokratinis, silpstantis, dar ilgai bus visai Europai problema. Ta turim labai gerai suprasti, kad čia nėra taip, kad dabar va, yra toks agresijos pikas, čia visi važiuoja, gal kažkaip nuramins. Nusiramins ir vėl grįšim prie business as usual. Prie business kaip visada, reiškia. Ne, mes galim prognozuoti, kad štai tokia situacija, įtampų situacija, jinai tęsis žymiai ilgiau. Tol, kol bus tokie režimai šalia mūsų. Jo, tol, kol bus tokie režimai ir vienintelis ilgalaikis bendrai saugumo sprendimas Europos kontinente, be abejo, yra demokratija Rusija. Kaip jinai ir kada gali ateiti, čia jau vėlgi mes tą esam nemažai diskutavę, bet štai reikia matyti ne tik tai, ką dabar reikia padaryti, ką reikia ir kaip padėti Ukrainai, kiek galima greičiau apsiginkluoti, bet reikia matyti ir ilgalaikę perspektyvą. Ir tada turėti galvoj mūsų uždavinį. Kokia strategija gali padėti Ukrainai stiprėti? Kad Putinui praeitų noras vėl ir vėl veržtis į Ukrainą. Tai labai gerai, kad mes kalbam tą žmonėm Lietuvoje, kurie mūsų klausosi. Bet žinai, aš pabūsiu tuo tokiu trupučiuką skeptiškesniu čia tavo pašnekovu. Aš irgi lygiai taip pat čia bandau kalbėti. Mes abudu čia bendraminčiai ir stengiamės vienas kitą papildydami tą klausimą kelti ir bandyti įtikinti kolegas. Bet aš matau, kad nelabai yra daug norinčių matyti tą tolimesnę strateginę kryptį. Netgi Makrono, kai klausausi dabar po to vizito, ir aš taip ir nesuprantu, ir niekas turbūt nežino, apie kokį naują strateginį, kaip jis ten pavadino, naują strateginę
Europos Sąjungos, atsiprašau, Europos saugumo architektūrą jisai kalba, tai gazdina daugelį mūsų regione. Kuo bloga dabar šita architektūra? Ar tai reiškia, kad atiduoda Ukrainą? Ar tai reiškia, kad ima kažką tai iš Putino sąrašo ir bandys laužyti dabar tokią gana stiprią vakarų vienybę, kur atsakymas buvo duotas gana aiškus, ko gali ir ko negali peržengti vakarai. Tai aš nematau kol kas, nepaisant mūsų didelių pastangų, kad būtų tokio labai aiškaus noro ir supratimo eiti į priekį su tikrai tokia strategija, apie kokią tu dėstai. Na, tai čia yra mūsų uždavinys. Kai kas sako, kad čia, žiūrėkit, čia Europos parlamentas, tai jisai nieko nereiškia čia nei užsienio politikoje, nei saugumo politikoje, va ten, nu, kokius nors tenai čia spręsti kartu su komisija, sakysime, raportus, ar ten dabar to vadinamo žaliosios krypties dalykus, tai va čia yra sprendimai. Aš su tuo nelabai noriu sutikti. Nu, taip, yra tų raportų ir tų sprendimų, tokių ekonominių, ekologinių ir taip toliau, labai svarbu, bet ne mažiau svarbu yra Europos parlamento vaidmuo ir užsienio bei saugumo politikoje. Kadangi čia bręsta pačios svarbiausios europinės idėjos. Ir kaip tu sakai, iš tikrųjų, mes štai turime entuziazmo ir matom, ką reikia daryti ilgalaikę prasme, kiti šiek tiek, taip sakant, žiūri ar mažiau entuziastingai, ar skeptiškiau, bet pamažu, iš tikrųjų, tie dalykai juda į priekį. Ir mums, iš tikrųjų, na, nuosekliai dirbant, pavyksta tą, sakykime, tokį Europos Sąjungos užsienio politikos farvaterį, štai to Europos rytinės dalies kryptimi, pamažu keisti. Ir jau dabar niekas, jau visi pradeda suprasti, kad iš tikrųjų ir ta pati demokratija Rusijoje yra tikslas, kurio reikia siekti. Visi pradeda suprasti, kad stipri Ukraina iš tikrųjų būtų tai, kas padėtų na, preventyviai sulaikyti Putiną nuo kokių nors agresijų. Klausimas yra, kaip tą pasiekti. Yra dalykų, kur Europa yra nepasiruošusi kol kas, nors mes sakytumėm, kad šokam greitai ir sprendžiam. Na, pavyzdžiui, suteikti Ukrainai pilnos Europos Sąjungos narystės, kiek galima greičiau perspektyvą. Ne, šitas kol kas atbaido, net ir mūsų politiniai grupiai. Jo, tada mes labai, labai aiškiai sakom, žiūrėkit, na gerai, tai ta pilna narystė yra, taip sakant, Europos Sąjunga nepasiruošusi. Vėlesnės perspektyvos. Vėlesnė perspektyva, nepasiruošusi, institucijos nepasiruošę, sprendimų mechanizmai Europoje labai sudėtingi, dar priimsi Ukrainą. Kai čia visi gali vetuoti, dabar va ten kokie vengrai imasi kažką tai vetuoti, nu tai bus jau čia visus apima siaubas, kad tai bus siaubas. Bet, sakykime, tai, ką mes dabar siūlom, pajudėti tos narystės kryptimi ir padaryti labai rimtus žingsnius į priekį, siūlant taip pačiai Ukrainai artimiausių metų pradėti integraciją į bendrą Europos rinką, tai yra maždaug 70% narystės tos visos. Visos narystės, neliečiant kokios institucijų klausimų. Aš matau, kaip link to mes pamažu, pat pradėjo nuo pat 19 metų, pradžioj pasiūlėm sukurti tai vadinamą trijo formatą iš trijų asociuotų šalių Ukrainos, Moldovos, Sakartvelo, tas prigijo, pamažu judam link tos integracijos į tą pačią, į bendrą rinką. Ir čia iškyla klausimai, į kuriuos ir Lietuva kada nors turės atsakyti. Nes aš beveik esu įsitikinęs, mano įsitikinimu, pilna teisė Ukrainos narystė Europos Sąjungoje yra didžiulis Lietuvos interesas. Nes tai iš tikrųjų duotų garantiją šitai šaliai ir vystytis, ir aukti, ir stiprėti, ir būti žymiai saugesniai. Tai būtų ir pavyzdys Rusijai eiti tuo pačiu, Rusijos žmonėm eiti tuo pačiu keliu. Bet aš matau, kur Europos Sąjungos šiandien yra pagrindinė kliūtis. Tai yra vienbalsiškumo principas, ypač balsuojant dėl užsienio politikos, bet taip pat ir pačių svarbiausių sprendimų. Lietuvai reikės apsispręsti. Kiek aš girdžiu Lietuvos, taip sakant, kol kas labai skeptiškai visi labai žiūri. Visi nori laikyti savo rankose tą, taip sakant, tokią liberum veto. Taip. Nors kur jie panaudoja, man iki galo taip ir nėra aišku, kur čia su nauda panaudojama. Bet tai, kad tai sustabdo Ukrainos, Moldovos ir Sakartvelo integraciją, kažkaip niekas nenori apie tai galvoti. Net ir sakykime, tų pačių sankcijų klausimais, kai buvo taip sprendžiamas to paties Belkalijai klausimas, taip, tai vienos valstybės užteko, tos pačios Vengrijos, kad sustabdytų sankcijas. Ir nebuvo Europos Sąjungos sankcijų taip, dėl Belkalijos. Ir dabar dėl to, kad nėra Europos Sąjungos sankcijų, mes turim tam tikrų įtampų ir problemų čia. Tai, Andriau, mano tasai klausimas iš tikrųjų pats ir atsakė, ir aš pati
galiu pasakyti tiem, kurie ir Lietuvos žiniasklaidoje rašo, kad va, čia Europos parlamente, Lietuvos parlamentarai užsiminėja užsienio politiką, kuri šiaip jau nėra parlamento funkcija tokia esminė, kuri galėtų lemti kažką, tai tuo labiau, kad ir užsienio politika pačioj Europos sąjungai, nacionalinių valstybių kompetencija yra. Na ir apie tą vienbalsiškumą, apie tą balsavimą, balsavimo pakeitimą, apie kurį čia kalba, kad užsienio politikoje kai kuriuose klausimuose nebeturėtų likti to vieningo balsavimo ar to liberum veto, kada vienas vetuoja ir niekas nėra priimta. Kodėl tai yra svarbu? Todėl, ir aš manau, kad kils visokių debatų, diskusijų ir Lietuvoj. Tačiau čia yra toksai įdomus dvilypiškumas. Iš vienos pusės tie patys, kurie sako, kur yra Europos Sąjunga, kodėl jinai nepadeda Ukrainai, kodėl jinai nesprendžia tų ir tokių klausimų, kodėl vat atsitiko taip, kodėl sankcijų neduoda griežtų Europos Sąjunga Rusijai arba Baltarusijai. Ir jeigu tų pačių žmonių arba bent jau dalies žmonių paklaustum, tai ar tu esi už tai, kad Europos Sąjungoje būtų daugumos balsavimas, daugumos balsais priimami šitie klausimai? Oi, ne, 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 čia jau mūsų suverenitetą pažeis, čia jau mes būsim, nebeturėsim įtakos ir nebegalėsim daryti. Tai va čia yra daug dalykų, kuriuos galbūt net ir su žmonėm daugiau reikia kalbėti ir su mūsų politikais, beje, mūsų pačios partijos vidui reikia apie tai kalbėti. Bet eina į pabaigą ta mūsų, jau, tas mūsų minučių skaičius, kokį mes čia patys savo užsibrėžę. Ir čia aš noriu šiek tiek optimizmo pažerti dabar pabaigoje, nes kadangi pati šiandien, kaip tik, kai mes kalbam trečiadienį, esu to optimizmo šiek tiek daugiau įkvėpta, kadangi mes šiandien pirmą kartą savo politiniai grupiai pamatėm naująjį vokiečių krikščionių demokratų lyderį. Friedrich Merz pavardė. Tikrai labai gerai žinomas politikas Vokietijoje, turbūt mažiau žinomas ir mažiau girdėtas Lietuvoje, bet apie jo pavardę tikrai visi išgirs. Tai nebėra jau visai jaunos kartos politikas. Aš pasižiūrėjau, kad ir už mus šiek tiek vyrelesnis, maždaug mūsų kartos, bet labai, labai patyręs žmogus. Jo pažiūros yra, kaip šiandien kažkas pasakė, labiau į dešinę, negu kad buvo Angelos Merkel pagal spektrą tokį pažiūrų. Bet jisai šiandien prisistatė mūsų politiniai grupiai ir aš pamačiau lyderį. Aš pamačiau lyderį, tokį užsidegusį lyderį, kuris nebijo netgi pasakyti apie tą patį Nord Stream 2 ir kitus dalykus, taip kaip atrodo mūsų ausiai visai tinkamus dalykus. Ir aš matau, kad galbūt, čia mums labai svarbu beje, nes šita dabartinė vyriausybė, matysim kaip seksis, Vokietijos vyriausybė turim omenyje su socialdemokratais valdžioje, na, kol kas nerodo kažkokios lyderystės. Ir Europos Sąjunga be lyderystės, kad ir labai mes jaustumėme svarbus, bet vis tiek didžiosios valstybės labai svarbu yra. Tai be tos Vokietijos lyderystės ir būtent tokios, kokios mes siekiam krikščionių demokratų politinės grupės lyderystės, sunku matyti tą ateitį, tai aš čia noriu visiems pasakyti, kad aš lieku optimistė, kad po kažkiek metų turbūt tos tokios rimtos centro dešinės politinės jėgos galbūt ir sugrįš į Europos žemėlapį, dabar išgyvena tam tikrą krizę. Nors, kai apie kai kurias valstybės pasižiūriu, kad ir tą pačią Prancūziją, negirdi čia mūsų kolegos prancūzai esantis Europos liaudės partijoje, tai kai matau buvusi premjera jų nuėjusi į Rosatomus ar ten kažkur tai į Rusijos, tai visko yra ir toj dešiniai. Bet šiaip vokiečių lyderystė yra labai reikalinga ir mūsų darbas čia dirbant tą užsienio politiką, bendraujant su tais pačiais vokiečiais ir kitais, ypač vetavo strateginių tokių žinučių brėžimas yra be galo svarbus. Tai tuo ir baigiam turbūt šiandien. Nes abiem reikia bėgti duoti interviu Amerikos balsui. Tai ačiū visiems.